KGB darbuotojai. Šitai, kad nėra. Paklausykit šventų juokdario žodžių. Anuo metu labai aukšti prokurorai ir teisėjai nuteisė juokdarį mirties bausmį ir paklausė, koks tavo juokdarį paskutinis noras, prašymas, pageidavimas, sakyk, išpildysma. Ir nieko nelaukęs taip atsakė juokdarys, narač pavalgyti vyšnių uogų. Betgi dabar žiema, paaiškina teisėjai, nieko atsakė šipsodamasis juokdarys, aš turiu laiką, palauksiu. Taip, kad tikras juokdarys, sako, net karsti gulėdamas juokiasi su kvailinta pasaulė. Ir labai gerai, kad mes šiandien sugebam juoktis, kaip žinot, juokas gaivina, juokas gyda, a kas šiais laikais nenori būti sveikas ir žvalus, net bedunčiai būna labai gražūs besišipsodami. Plykiam atauga plaukai, taip, kad kuo daugiau šiandien šipsokitės, rytoj tikrai du plaukai išdygs nauji. Dabar taip žmonėm viskas susmaišė un šitas žemės. Dievuliau, dievuliau, dabargi visą pasaulio protų ir sąžinį komunistų partijų sumaišę su durpiam. Kaip šitiem galima? LDDP vadina dvigubų demagogų partijų. Sąjūdį maišą su pipirais, žaliuosiu su mineraliniam trašom. Tai gerai, kad ne ir cimantą indėti, betoną sieną ir vėl terminalą nematyti 10 metų. Ir čia dar ne viskas. Jeigu anksčiau mes dėl visų nelaimių Lietuvoje keikiam Stalinų, tai dabar šitų Brežnevų yra išlikusi da vis gyvų ir gyvų aparatų. Ir čia dar ne viskas, aš pavyzdžiui, niekaip negaliu suprasti, kaip Sovietų Sąjunga, kokia galinga valstybė buvo, azotagi visas pasaulis drabėja. Kokia turtinga buvo, visam pasauliui kelių, rodė? O! Afrikų vedė? Vedė. Azijų vedė? Vedė. Akumų taip nuvedė, kad sako, rojus jau dabartinai. Ir kaip tik tai naujas paminklas, taip runka dungun. A kur tu mišliutinai lindi dungun su suplyšusiais triusikais? Į žemės gimatas viskas. Sarmatai liksi, poterių nemoka, un dievų jau lenda, manai. Lupas tik tai krūta kažkur vablena, matau, kad žodžių tai nežina. Matyti nieko neišėjo sustart, paskui to runkelą taip sūkė ratų, kaip gervė, sūkė ir ate padarė ir iškeliavo amžinybę. Ir čia dar ne viskas. Anksčiau būdavo, taip sako, dirb žmogelį ir turėsi. Žmonės dirba ir nieko neturi. A babutė sakė, vok žmogelį ir turėsi, ir babutė turi. Anksčiau už tokias kalbas, tai būdavo paskviečia tau iš ton psichnervų ligoninėn ukolų. Imbedarau menys, kažkokių vaistų prilaidžia, ale kaip ramu pasdarydavo. Šilta, šalta pasdara, tik tai tu būdavo nematai nei kas geria, nei kas vagia. Tau nesvarbu būdavo, tavo žmonų gali prie tavo akių mylėti, tau nesvarbu. O, tai disciplina buvo, tai pasiekimas. A dabar čia man vieną kartą naujieji jau KGB organai mūsų jau šitie saugumą, kaip jau vadinas, pasikvietė, saka, brač, jeigu tu būtum prie Staliną šitaip kalbėjus, tai tau mes būtum sušaudy. A dabar palaidžiam. Palaidžiat myslių, blogi reikalai, kulkų da neturit. Palaistų anizmai. Anksčiau, jeigu žmogelis būdavo grįžta iš fabriką, arba iš kolūkio ir nieko nepavagė, tai yra nepasiima, neparsineša namą nieko, tai jam per naktį galva ištindavo, va tokio pasdaryti, į sielvartą. A dabar keikia tarybų valdžių partijų, keikia Vagnerių, keikia Nešliževičių, keikia žmogelis, sako, kur tu rasi pasaulį tokių valdžių, kad tau lais šitaip voktei. Amerikai, sako, tu būtum seniai gavęs 99 metus kalėjimą. Į pamirtę, sako, tau niekas neleist atsgult. Patams, sako, sadėtum susirėtis 99 metus į sadėtum. O sako, ir nepatenkintas, kad atsisėst negavau tais laikais. 57 metais, sako, pavagiau 7 paršiokus, tai man grupinį pripaišę kalėjimą 10 metų. Tai rajono pirmas komunistų partijos sekretorius parsikvietė kabinetan, pasisadino ir pasakė, o taip, sako, draugas pilieti kalėjimas ar komunistų partija. Rinkis. Ir kuranas nuveja? Pašeidienai pirmininkas, tai kuranas bus patenkintas, jeigu jį dabar stalinistų vadina. A kai išgėra malaus, tai žmogui nervai atslaidė, sako, žinai, praš, aš tau kaip broliui pasakysiu, kodėl aš nepatenkintas. Sako, ką man jis man tadu laidė vokt, kam išmokė, sako, man vokt. Tadu man, sako, galai nuteis ne 10, ale 15 metų. Būt seniai atsadėjais, grįžys, ir dabar būt šlietuvas kankinys. Aič, sako, su visai žmonėm į majoč trispalvi.
A dabar kas iš manys agaryt vėl einu vokt. De vienas traktorius apinau jis lyga neišmantuotas. Ot, seniau žmonės gerdavo, jas daug gerdavo. Bet netuščiai gerdavo. Atsistoja būdavo mėlynų nosim su trimlina ordinais vyras, tak žinai, pagyvenys ir skelbė tostų. Broliukai, sako, doviliukai, visi kaip vienas už šviesų komunizmą rytojų. Op! Ir tu pabandyk ne op, už šviesų rytojų. Daugiau ton kompaniją nepakliūsi. Ir taip 7 paras, op! Į 8 būdavo daugelis jau pradeda matyti šviesų komunizmą rytojų. Aš pats 2 kart mačiau. Jeigu čia yra susirinkusių, mačiusių irgi, aš manau, gal ir. Jeigu ir poro trejetas jau matėt, tai mes šiandien galim susitikti, aš nevažiuosiu. Aptarsime rinkursime dan naujų Lietuvoj partijų, mačiusių šviesų komunizmą rytojų, pacukų platformai.